Komentaras būtų toks, kad klaidos yra čokiai kamuoliai, pagrindiniai dalykai, kurie mums neleido laimėti šiandien prieš rungtynės. Sakiau, jeigu pamiršim viską, atsiminkim tik vieną dalyką. Prieš šitą komandą reikia laimėti čokusius kamuolius ir tada galime pasimti pergalę. Mes šito nevykdėme. O ko pritrūko, gal nusteikimo, nes jau 4 kartus šį sezoną buvo įveikę prienų komandą? Nežinau, ar nusiteikimo. Paprasčiausiai neatsikovojom kamuolių. Pažiūrėkite, 17 antrų šansų. Tai yra per daug. Žinome, kad jie mes daug metimų, žinome, kad daug prames ir reikia susirinkti kamuolius, mes daug keitimės, tai padaro atšoktus kamuolius dar svarbesniais, bet su šitų dalykų mes nesusitvarkime. Prienai nuolat gynės, dvigubino jūsų žaidėjus, kiek galbūt tai irgi kiek buvo netikėta? Ruošėmės prieš tai visą savaitę, ruošėmės, žaidėm tik tais tokias situacijas, bet kažkur mums turbūt pritrūksta kokybės, gal patirties ir neišpildėme gerai šitų situacijų. Praradom per daug kamuolių. Atliko 19 asistų, tai yra daug, tai vadinasi, gal Hamiltono ne taip smarkiai ir trūko, ar trūko? Žinoma, kad trūko. Vis tiek jis yra mūsų, žinai, paėmus 50% puolimo. Viskas, visos situacijos sprendžiasi per jį. Jis ir pats gali mesti ir gerai supranta krepšinį, nusiunčia kamuolį teisingą kryptim, bet 19 asistų yra neblogai. Mes kamuolių dalinamės, neturime daug savanaudžių. Komandoje nėra turbūt nei vieno. Bet neišpildome situacijų, kurias susikūrėm, varžovai dvigubina ir čia reikia dar daugiau ant to padirbėti mums. O ko galima paaiškinti tokį didelį klaidų, didžiulį skaičių 19? Yra tokios situacijos, kurios mums turbūt yra šiek tiek nepatogios. Komandos keičiasi, Lietkabelis keitėsi, Prienai keitėsi, įvedam kamuolį ant ūso ir tenais reikia teisingai išskaityti į kirtimus ir aikštelės išplėtimus reikia teisingai nusiųsti kamuolį. Ir čia mes kažkur nesugraibom, kažkur mus išstumė, kažkur nelaiku įkertam, per anksti ar per vėlai, ir nuo to prasideda klaidos. Tai mums kainavo rungtynės. Aleksa Nikoličius ilgai gydės traumą, tikrai labai blankiai atrodo, šia 0 taškų, jo vidurkis 2 taškai, 2 naudingumo balai. Ar jis tokio lygio yra, ar jam reikia laiko dar atsigauti? Sunku pasakyti, turim, ką turim, ir verčiame su tuo, ką turim. Blokų naują rekordą sezono užfiksavot 12. Linčias 9 blokai. Nu šitą dalyką jisai išmano. Tikrai taip. Priekiniai linijai jie neturėjo pagrindinio centro, Keliačiaus. Bergaudas iš vis retai pakyla nuo solo, Viljams ūgis 2,3 m, bet kodėl nepavyko pasinaudoti pranašumu priekiniai linijai, dar skučias? Jiems ta netektis nepamaišė, Bergaudas sužaidė puikias rungtynės, 8 kamuoliai, 16 taškų. Atrodo, kad mes ten turime visus pranašumus, bet naudos iš to nepasiėmėm. Vieną pergalę per paskutinės 5 rungtynės. Ko galim paaiškinti tą duobelę? Puikias rungtynės buvo su Rytu, bet labai prastos Panevėžyje. Kaip paaiškintume tą bangavimą tokį didelį? Aiškinsimės, dirbsim nuosekliai, toliau dirbsim, pasiduoti net negalvojame. Turime situaciją, vis dar neblogą, reikia kabintis su šito sezonu, šito trečio rato ir išlaikyti kuo geresnės pozicijas. Paskutinį tokį klausimą paklausiu keistą. Jeigu reguliariojo sezono pabaigoje bus galimybė, tarkim, užimti 5. ar 6. vietą, nes daug kas kalba, kad šešta vieta daug geriau, potencialiai pusfinaliai netektų sutikti su Žalgiriu. Ar nežiūrėtumėt turnyrą lentelę ir kovotumėt dėl pergalės kiekvienos rungtynės? Nemanau, kad mes tokius skaičiavimus darytume. Mes svarbiausia, ką norime padaryti, tai gerinti kokybę. Gerinti kokybę iki pat play-offų ir play-offų metu. Ką gerinti, yra ką. Daug ką gerinti. Ir tik tai su kokybė gali ateiti pergalės. Vadinkim taip, labai dvi skirtingos rungtynių pusės. Pirmoje pusėje pamesdavom galvas įvairiose situacijose, kurios keisdavosi, kada varžovas tai keisdavo gynybas, tai keisdavosi matchupai ir mes pamesdavom galvas tiek gynyboj, tiek puolime.
Taip pat pirmoji pusė mus gan stipriai paveikė problemos su pražangomis ir mes nesugebėjom prisitaikyti. Antroji pusėj mes uždėm labai, labai, labai solidžiai. Kodėl? Todėl, kad mes įvykdėm būtent tuos dalykus, kuriuo mums reikėjo įvykdyti, tiek gynyboj, tiek polime, pagal tai, ką jie žaidė polime. Gynyboj detalės, tos, kurios turėjo būti, pagal tai, ką jie žaidė gynyboj, mūsų polime detalės. Ir jie įmetė per antrą pusę 36, bet manau, kad kokius 8 mes dar galime atimti, nes mes per savo kvailą galvą leidom tos 8 iškus įmesti, kada jie prisivyjo mus. Kitas momentas, 17 atkovotų polime kamuolių, kada jie pasiėmė tik tai 7. 10 balų, Prienų labas gaz žaidėjams. O ką konkrečiai pakeitėt polime gynyboje, minėjot, kad... Nebuvo tai, kad mes labai kažką pakeitėm, išpildymas pagerėjo. Pagerėjo išpildymas prieš switchą, pagerėjo išpildymas prieš flatą, pagerėjo išpildymas prieš ice gynybą. Ir mes padarėm tai, kaip ruošėmės. Ir aš labai dėl to džiaugiuosi. Bergaudas su Pasvaliu išvis nepakilo nuo solo, nenustebino jo toks solidus labai pasirodymą. Labai solidus, ypač antroji pusėj. Atsidurdavo ten, kur reikia, pasimdavo kamuolius, kurių reikia, 5 kamuoliai polime, užbaigė kelis metimus iš pokrepšio, trajekai 33-2. Labai labai solidu, Robis gavo traumą. Tai Bergas naudojasi savo šansų ir labai gaila, kad Robis sulūžo, bet jisai grįš už kelių savaičių, bet labai džiaugiuosi dėl Giedriaus. Gale, jie presingo dėka tikrai jūs išgazdino ir Gecevičius patakęs būtų bauda, būtų visai karšta, kas buvo, ar blogas išsidėstimas. Prieš... Labai teisingai pasakėt, kolega. Kada yra tas 1-2-1, vadinkim, tas spaudimas zoninis. Vienas iš pagrindinių dalykų yra priemančiam žmogui nebėgti nuo kamulio. Visi prarasti kamuoliai, peržiūrėjus video, aš beveik tikras būsiu, kad kiekvieną kartą mes pradom kamulį todėl, kad mes bėgom nuo jo. Kada tave spaudžia, turi pasitikti kamulį, eiti jį pasimti ir tada eiti sekantį situaciją. Mes bėgom nuo jo, o jie artėjo prie jo, tomis įpravimą. Bet buvo taip, kad jie pavieniui bandė priimti kamuolį, vienas kitam nestatė užtvaros, neišleidinėjo. Nebūtinai prie šitą zonį spaudimą reikia statyti užtvaras. Svarbu yra išsidėstymas, priėmė į kampę, ne patį kampą, tada išmetantis iš karto prie pokrepšių priima, vidurinis į kampą, kampas į vidurį. Ir gaunasi, kad vienas iš tų trijų yra laisvas. Jūs sūtėna 4 kartus buvo žaidę šį sezoną, triuškinamai. Pralaimėjot ir gal jautėt kažkokį varžovų tokį atsipalaidavimą? Ne. Tikrai ne. Ne? Jokiais būdais ne. Jo ir nebuvo. Tikrai negalit šiandien pasakyti ir nedrįskit nei vienas niekur pasakyti, kad mes laimėjom šiandien, nes Utena buvo atsipalaidavus. Tai yra netiesa. O kiek dabar realūs šansai pabėgti? Tai mane girdit iš viso tas mikrofonas čia? Normaliai? Kiek realų šansai pabėgti iš paskutinės vietos? Būsiu atviras. Mes skaičiavom, kad mums reikia 6 pergalių per šitą ratą. Viena yra, liko 5. Jeigu mes 6 iškovosim, mes tikrai neiškrisim. Mažiau yra rizika, bet mes turim iškelti savo tokį tikslą. Jis yra, tikiu, kad mažiau pasvaida, reiškia, nuostaba veidė. Bet tai yra, gal tai kažkam skamba kaip utopija, bet tai yra mūsų tikslas. O ko galit paaiškinti, kad namie nekart nelaimėjot, visas pergalės išvykose? Sunku pasakyti, matomai daug sudėdamųjų dalių čia yra. Ta pirma sezono pusė darbų daug veikia, neįpratę žaisti namuose. Pradžiai buvo sunku, kadangi nebuvo žmonių. Po to svarbiausia rungtynėse žmonių susirinko, bet gal buvo pamesdavom galvas, prarasdavom koncentraciją svarbiausia rungtynėse ir manau, kad truputį sėkmės pritrūkdavo. O Wilsonas tikrai jau nebegrįš? Tikrai nebegrįš ir Wilsonas ir tikrai nebegrįš ir Šakylas kitas. Daugiau nebegalit registruoti žaidėjų? Daugiau žaidėjų registruoti nebegalim. Tai ką darysite? Ką darysim?
turim 10 kareivių, su jais eisim į karą.